vyriausiojo ginkluotojų pajėgų vado Gitano Nausėdos vetuoti priimtą Seimo Kapčiamiesčio karinio poligono įstatymą. Gerbiamieji, kiekvienam miškas iš mūsų reiškia labai daug. Vienam tai yra jūra, kitam tai yra gyvybės šaltinis, trečiam tai yra tautos istorija. Iš tikrųjų, mes daugelis iš mūsų augom miške arba užaugom. Mano miškai yra važiuojant nuo Vėžaičių link Artenos, atsiveria labai graži panorama ir aš 5 kilometrus eidamas iš mokyklos, didžiąją dalį praleisdavau miške. Ir iš tikrųjų, kai buvo Kapčiamiesčio žygiai, aš susipažinau su Kapčiamiesčio gyventoja Inga. Jinai rodo, sako, štai čia, šitoj girioje, mano kaimas. Ji nori sunaikinti, taigi čia visas mano yra gyvenimas. Ką mes, žmonės, galim padaryti prieš šituos valdžios sprendimus? Lietuvos vardas, manau, artimiausių metų skambės visoje Europoje, kad ji, pažeisdama tarptautinę teisę, Europos Sąjungos teisę, nacionalinius įstatymus, seniausioje, vienoje iš seniausių Europos girių, Kapčiamiesčio girioje, kuria karinį poligoną. Kodėl taip atsitiko, kad šita giria turi būti paversta karinė baze? Aš atidžiai klausausi mūsų valstybės politikų, kurie sako, štai cituoju poną Kasčiūną. Pabradės poligone treniruojasi amerikiečiai, Rūdninko girioje treniruojasi vokiečiai, o Lietuvos kariuomeniai nebėra kur treniruotis. Reikia Kapčiamiesčio girios. Tai gerbiamas Kasčiūne, jūs esat konservatorių partijos lyderis, partijos, kuri gerbia ir puoselė tautinės vertybės. Ar jūs skaitėte 37 konstitucijos straipsnį, kuriame aiškiai pasakyta, kad Lietuvos Respublikos teritorijoje negali būti jokių karinių bazių? Kodėl aš nuvažiavęs po savaitės ir kalbinęs žmonės Kapčiamiestyje, kai buvo priimtas šitas sprendimas, galbūt ir čia, šituose gražiuose rūmuose, žmonės sako, nieko nežino, mus varo iš namų. Aš nuvažiavau į Pertako draustinį, kartu su Romu Pekarsko. Žmogus net apsiverkė. Sako, mano tėvus išvežė, ištrėmė į Sibirą ir dėdulį ištrėmė. O dabar mane 36 atkurtos Lietuvos metais tremia iš namų vėl, be teisės sugrįžti. Ar iš tikrųjų šitas sprendimas toks yra skaidrus, jeigu Seimas taip skuba priimti šitą Kapčiamiesčio karinio poligono įstatymą? Kas vyksta su mūsų miškais pastaraisiais metais? Kai ministru tapo Simonas Gentvilas, liberalas, buvo garsiai pradėta kalbėti, kad bus nacionalinis susitarimas dėl miškų. Kalbėjo laisvai, bet kraštovaizdžio draustiniai toliau buvo kertami, nes turėjo tvirtą užtvarą Seime. Tėvas, kaip žinote, yra įtakingas frakcijos ir tuometinės valdančios koalicijos narys. Ką šiandien sako liberalai? Viktorija Čmilytė Nielsen, tie politikai, tie žmonės, kurie kalba prieš Kapčiamiesčio poligono įstatymą, yra valstybės priešai. Tai gal jūs esat valstybės priešai, kurie mūsų visus vadinate vatnikais?
Kodėl jūsų vienas iš idėjinių lyderių šiandien sėdi Kauno kalėjime? Kodėl šiandien vyriausiasis neteisėtos miškų reformos autorius Saulius Skvernelis murkstosi, verkia Seime dėl to, kad dalyvavo korupcinėje byloje. Toliau, kas šiandien vadovauja mūsų vyriausybei? Lietuvos socialdemokratų partija. Kas vadovauja Seimo nacionalinio saugumo komitetui? Ponas Sinkevičius. Kas iš tikrųjų vadovauja Ingos Ruginienės vyriausybei? Jo sūnus iš Jonavos. Tas pats Jonavos meras, kuris kaip ir kiti dalyvaujantys Šekučių byloje turėjo būti nušalintas nuo valstybės valdymo. Deja, jį vienintelį, pabrėžiu, vienintelį išteisino aukščiausiasis teismas. Tai ar jūs tikite, kad Lietuvos Respublikoje teisingumą vykdo teismai? Ar jūs tikite, kad šitas karinis poligonas iš tikrųjų reikalingas dabar šiandien Kapčiamiesčio girioje? Ne. Kodėl iki šiol mums neatsako, kur tos 7 likusios vietos, kur būtų parinkta karių treniruotėms? Kodėl jūs braunatės į Partako draustinį? Kodėl jūs braunatės į Ilgio ežerą, į Kapčiamiesčio girią ir iš karto žadate iškirsti 1500 hektarų miškų, 100-mečių pušų? Gerbimieji, nuo pat Sąjūdžio už Lietuvos miškus įkūrimo dienos kartu su manim yra legendinis country dainininkas Vytautas Babravičius Simas. Mums irgi pastaruoju metu tenka daug purvo, tiek socialiniuose tinkluose. Sąjūdis kategoriškai atsiriboja nuo provokacijų, kurie bando deginti medžius prie paminklų, platina melagingas informacijas, kad neva tai yra susieta su Sąjūdžiu už Lietuvos miškus ir asmeniškai su Gintautu Kniukšta. Melas ir šmeistas. Mes kreipėmės į Lietuvos policiją, prašydami panaikinti ir išaiškinti to įrašo platintojus, tačiau ir šiandien mane informavo, kad tas įrašas sėkmingai sukasi. Tai kas iš tikrųjų siekia šito teisingumo? Mes, šitie žmonės, kurie kovoja už Kapčiamiesčio girią, ar tie, kurie sėdi štai už tų baltų rūmų sienų ir laukia, ką mes pasakysime? O mes pasakysime vieną: šalin rankas nuo Kapčiamiesčio girios. Šalin rankas nuo Kapčiamiesčio girios. Šalin rankas. Babravičius Simas, kviečiu Simą jūs į sceną. Atidarykit mūsų visuomeninio judėjimo Sąjūdis už Lietuvos miškus tautos sueigą. Simas dažnai man sako: Gintautai, kol tu kalbi, o aš dainuoju, mano vaikystės ąžuolo, kojaus ąžuolo, jie nedrįs kirsti. Dainuokim, Simai, toliau. Nedrįs.